Visas projektas vertė yra beveik 3 milijonai eurų. Įsisavinta pinigų apie 2 šiai dienai yra. Kaip matot, apėjom visą, praktiškai visi darbai yra padaryti, apart apdailos darbų viduje, grindų dangos, gerbuvio darbų, plytelės, nu tokie apdailiniai darbai. Aš manau, kad šiemet mes užbaigsim projektą ir tik pridavimo darbai gal užsitęsti tenai dar. Persikels gal į kitus metus. Mes turėjom tik tai vienintelę sporto salę, kurioje treniruodavosi tik rytinėse treniruotėse krepšininkai ir rankininkai. O visi vaikai turėdavo treniruotis miesto sporto bazėse. Tai yra išsiskirstyti po įvairias miesto vietas. Tai mes labai laukiam šitos sporto salės, kadangi bus visiškai šalia kompleksas ir vaikams nebereikės važinėti, mes sutaupysim laiko, mes galėsim padaryti racionalesnę vaikų dienotvarkę, mes pasieksim ir akademinių, ir sportinių rezultatų, tikimės kuo aukštesnių. Ir iš tikrųjų, kas yra smagu ir džiugu, kad vaikai galės didžiuotis. Čia svarbiausia, tie mūsų vaikai, kurie važinėja ir po Europą, po pasaulį, vairias šalis ir grįžta kartais taip nuleidę nosis, nes mato, kokiose salėse, sporto bazėse treniruojasi vaikai užsienyje. Tai jie džiaugiasi, kad jie dabar galės taip pat pasigirti, kad turi taip pat didžiulę gražią naują sporto salę ir kad mes galėsim organizuoti tarptautinės varžybas, galėsim pasikviesti savo draugus iš įvairių šalių. Ir mums daug iš tikrųjų išspręs problemų iš šitą salę ir gal vaikams nebereikės grįžinėti iš treniruočio ar 9 valandą vakare. Galėsim greitai per kiemelį perbėgti ir būsim savo naujoje sporto bazėje. Iš tikrųjų tai yra džiugu, yra smagu vaikščioti, matyti, kaip auga nauja šiuolaikiška sporto salė, nieko nesiskirianti nuo kitų šalių sporto salė. Mes turim 14 sporto šakų, tai aš gal lengviau pasakysiu, kam turbūt reiktų vis dėlto kitose sporto bazėse treniruotis. Tai BMX dviračiai, trasos neturime, lengvoji atletika vis dėlto naudosis maniežų, o visa kita iš tikrųjų rankinis ir krepšinis ir imtynės ir regbis, žolės riedulis. Visi treniruotis turėtų tilpti čia, pagal sudarytus mūsų grafikus. Mes planuojame taip įsileisti ir miesto bendruomenę. Mes planuojame, kad šita sporto salė dirbs visas 7 dienas per savaitę, kad jinai pradės dirbti anksti, 7 galbūt valandą, gal uždarysim tik tai kokią 10 valandą, nes yra ir mikrorajono žmonės, aplinkiniai žmonės, kurie turbūt norės ir iš ryto ateiti, padaryti mankštą, pamėtyti kamuolį prieš darbą. Tai mes visus lauksim, visų lauksim, lauksim visų vakare, kai bus laisva. Gal organizuosim kažkokius įdomesnius renginius kartu su mūsų sportuojančiais vaikais miesto bendruomeniai. Tai yra iš tikrųjų, tai yra ne tik mokyklos, taip, pirmiausia, gimnazijos, bet tai yra ir miesto bendruomeniai skirta salė, kiek galėsim, tiek priimsim ir kad žmonės taip pat turėtų puikias sąlygas prieš darbo, po darbo pasportuoti aktyviai. Gimnazija buvo įkurta 14 metais. Tai čia yra, man atrodo, pirmoji gimnazija Lietuvoje, kuri buvo jau įsteigta ir neturėjo sąlygų sportuoti. Kad jinai pilnavertiškai funkcionuotų, reikėjo sąlygų. Įvertinę tai, kad jau valstybės investicijų programomis lėšomis 3. objektas finansuojamas Šiaulių mieste. 11 metais buvo finansuota BMX trasa įrengta. 15 metais buvo skirti, 14-15 buvo skirtos lėšos maniežo rekonstrukcijai. Šiaulių savivaldybė laiku įsisavino pinigus ir pridavė objektus. Tai įvertindami tą poreikį, departamentas suplanavo lėšas ir skiria šitam objektui, jau ne departamento čia lėšos, čia yra valstybės lėšos. Ir pernai metais buvo skirta 200 tūkstančių eurų, o šiais metais 1,9 milijonų eurų. Kad šiais metais šitas objektas būtų užbaigtas.
Šiaip tai valstybės investicijų programa bendra yra sporto objektas Lietuvoje. Yra 15 milijonų eurų. Tai įsivaizduokit, kai mes davėm 2 milijonus Šiauliams, tai skiriam didelę sumą. Tai tikimės, kad salė bus šiais metais pastatyta. Tai jeigu jūs skiriat tokią sumą, reiškia, iš tiesų buvo svarbu, ne, Šiauliams? Taip. Kokia reikšmė šitos salės, na, galbūt net ir ne tik mūsų regionai, gal ir visos Lietuvos sporto bendruomenės? Matot, yra, kadangi Lietuvoje iki 2010 metų nepriklausomai Lietuvoje buvo pastatyti iš viso nauji trys sportiniai objektai, nes valstybė neskyrė šitam lėšų. Tai 10 metais, kai valstybės investicijų programa buvo įpareigotas departamentas kuruoti, tai dabar yra pastatyta kurtai, aš dabar bijau pasakyti, apie 30 naujų objektų. Jūsų kaiminystėje, pavyzdžiui, Šilalėj baseinas jau yra pastatytas. Šiais metais Radviliškį baseiną pastatys. Ir nežinau, kaip Kelmė, bet irgi yra duoti pinigai ir Kelmė turėtų pastatyti sporto salę. Praktiškai departamento noras yra, ne tik departamento, čia gal visų gyventojų noras, kad kiekvienas regionas turėtų salę. Bet salė turėtų būti, kai yra savivaldybės, kaip suprojektuoja salės, kurios kainuoja po 10 milijonų, jos turi būti ekonomiškos. Kaip pavyzdžiui, šita salė, jinai kainuoja 3 milijonus eurų. Tai yra labai ekonomiška, normali statyba. Ir čia daug dieve, kad visi rajonai projektuotų tokias.